dabar Kauno Žalgirio vyriausio trenerio Šarūno Jasikevičiaus komentarai per rungtynes. Labas vakaras. Rungtynės visai nieko. Mums gavosi, aišku, su tokiu pataikymu mes tikrai jas kontroliavom. Keletos dalykų, aišku, nepadarėm pirmoj pusėj, ką labai akcentavom ir dėl ko pralošinėjom Eurolygoje, bet paskui kažkiek tai geriau situacija tapo. Visumoje, aišku, daug čia šnekėti nėra ką. 21 pataiktas tritaškis. Kiek svarbu buvo komandai toks pasirodymas po sunkios Eurolygos savaitės? Svarbu pasijausti gerai kiekvienam. Malonu, kad taip pataikom. Reikia, aišku, kad tai atsitiktų daugiau kartų. Komandoje debiutavo Casey Riversas. Kaip vertinate jo pasirodymą ir ko ilgoje perspektyvoje tikitės, kad jis duos komandai? Kaip sunku kažką čia vertinti. Kad jisai gali laisvas įmesti, jau žinojom prieš jam atvažiuojant. Dabar, aišku, reikia jam įeiti į komandą, reikia gerinti kondiciją. O ką gali duoti, tai kaip ir turbūt jūs jau žinot, žmogus galintis pataikyti, žmogus tikrai su patyrimu. Pas mus labai daug naujų žaidėjų, patyrusių žaidėjų mums tikrai trūksta. Taip kad tuo ir tikime. Ar dėl Marijos Grigonio yra kažkoks sprendimas priimtas? Laukiam dar ir rezultatų iš kažkokių tai medicininių dalykų ir tada daugiau mažiau žinosim. Mažiau kažkur savaitės bėgi kažką žinosim. Dėl to paties Riverso minėjot, jo patyrimas gali būti svarbus. Kiek gali būtent lemti tas jo patyrimas daugiau nei kad vien tik tai žaidimas aikštelėje? Negaliu atsakyti šitą. Dar iš čia tik tai vieną dieną, vieną treniruotę. Aišku, buvo pasirašyta su tokia idėja, kad tikrai mums trūksta to. Mes labai kvailai dalinam taškus aikšteliai, labai kvailai dalinam pergalės. Visumoje tos pergalės ir susideda iš tų taškų. Tai tikėsimės, kad vienas jau patyręs žmogus, tiksliau dar vienas patyręs žmogus, mums galbūt duos tą ir nedalinti taškų už dyką. Aišku, vėl aš nelabai kaip sakant, man nelabai jaudina žaidimo kūrybą, mes susikūrėm, kamuolys juda, reikia pataikyti. Atrodo, irgi jisai gali pataikyti. Nu, tai tokios ir tos idėjos. Šį vakarą Paulius Jankūnas trečio kėlinio gale paskubėjo. Ar jisai paaiškino, kas jam ten atsitiko tuo momentu? Turbūt pagalvojo, kad mažiau laiko liko. Prašom, trenerį, jūsų komentarai per rungtynes. Labai sunku viską paaiškinti, kada praloši tokių skirtumų. Bet iš kitos pusės, tai aš pats savo ir prie žaidėjus turim pasiaiškinimų, dėl ko. Mes 3 dienas dirbome mažoj salėj, tai visiškai kitas siutimas erdvės ir atėjus čia jau mums vien šitas gazino didžiulę salę. Iš kitos pusės, tai mums atėjo labai stiprios varžybos ir mes tikrai galvojame apie pasiruošimą trečiadienio varžybom prieš Neptūną. Ir turėjome 3 dienas labai stiprios fizinio pasiruošimo momentus. Ir aš manau, kad ir vienas, ir kitas dalykas susidėjo ir trukdė mūsų žaidėjams žaisti laisvai ir paprastai. Tuo labiau Žalgiris buvo pralošęs 2 rungtynės ir aišku, jiems reikėjo išbandyti ir naują žaidėją. Ir paprasčiausiai, matėt, tiek kiek nėjo metimai per Eurolygos varžybas, tiek šiandieną padaikė su kaupu. Ir aš manau, kad jie pajautė žaidimą ir nuo to tik tai jiems geriau. Gabe'as Devaux debiutavo oficialiai komandoje. Kiek svarbus jo sugrįžimas ir kaip jam sekasi įsivažiuoti? Žinot, jeigu būtų varžybos, kiek, jeigu mes būtume žaidę kiek geriau, tai sunkiai būtų galėjęs išėti aikštelę, todėl kad vis tiek jis nesitreniravęs, neturi ritmo, neturi nieko, jis ruošėsi, jis tikėjo, dirbo su štanga, bet kadangi šiandien taip gavosi tokios rungtynės, tai
jau tada bandžiau duoti daugeliu žaidėjų pažaist, kad tie, kurie mažiau žaidžia, kad nors jie kažkiek tai pagautų tą žaidimo skonį ir pajaustų Žalgirio ranką. Ir aš jiems sakiau, kad mes turi būti tvirti, turime mokintis į Žalgirio, nes ne visada gali žaisti prieš tokią komandą, kada tu pajauti, ko tau iš tikrųjų reikia tolimesniai tavo ateičiai. Tai aš manau, šiandien Žalgiris jiems visiems parodė su kaupu, kokie linkme mes turime dirbti, kiek turime dirbti ir ką mes turime daryti, kad nors kiek būtume geresni.